Labas vakaras, gerbiamieji BCF Lietuvos krepšinio lygos žiūrovai. Bando Hernandesas kovoti baudos aikštelėje, bet Levičius klaidina Urbutį ir Urbutis klaidina Birutis. Gerai žaidė ir su Minsko Smokį, puikiai žaidė ir su Vilniaus Lietuvos rytu, dabar nesunkiai. Kol kas ta statistika nėra per daug įspūdinga, Gediminas Navickas. Bet tas tandemas, aišku, Birutis su Sabeckiu tikrai labai solidžiai veikia šiame sezone Šiaulių Šiauliams. Galėtume daryti prielaidą, kad minutės per trukelį pasiteisino. Omaras Griuvitas, dar vienas jo tolimas metimas. 71-101 čia Šiauliai krito prieš sostinės komandą. Omaras Griuvitas, trečiasis šio žaidėjo tritaškis. Kai ir Lietuvos jaunimo rinkinių marškinėlius. Ir šie žaidėjai vienas kitą pažįsta. Anatolijus Košairovas pakilo nuo suolo. Puikiai prisimename jo pirmąjį kėlinį. Nes Vaitkus patikrina varžovo gynybą. Šiaulių fanai skanduoja gynybą. Bent jau kol kas ta gynyba nelabai veikia. Bet Evaldas Šaulys sugebėjo perimti kamuolį. O Maras Priuvitas deda kamuolį iš viršaus. Taigi po dviejų kėlinių 46-54. Toks rezultatas švieslentėje. Žaidėjas pradėjo trečiai kėlinį. Petrilevičius veržėsi iki galo ir du. Pauliaus Petrilevičiaus taškai. Evaldui Šauliui šiandieną ne viskas sekasi kaip norėtų. Apskritai, pakankamai sudėtingas sezonas jam. Akivaizdžiai trūksta aikštės šeimininkams. Beckis labai sudėtingas metimas ir Petrilevičiaus. Rytis Kupiras kėlė ranką į viršų. Beckis vadavo iš Navicko gynybos, vėliau teko sudėtingą metimą išmesti Donatui Sabeckiui susilyginti su dūkais, bet Paulius Petrilevičius turi visai kitokią nuomonę. Tam taip pat buvo rezultatyvios rungtynės, bet rungtynės mačas su Klaipėdos Neptūnu buvo toli gražu netoks. Alejandro Hernandesas per rungtynės baigėsi transliaciją iš Šiaulių arenos taip pat. Komentatorius Vilhelmas Vladyka visos kūrybinės komandos vardu taip pat sako jums viso geriausio ir gero likusio sekmadienio vakaro.